Auksinis ruduo baigėsi. Pakilęs vėjas nuo medžių pučia auksinius lapus, o pirmasis sniegas jau pasiekė Lietuvą. Skaitytojas iš Rokiškio rajono šeštadienio rytą pasidalijo užfiksuotais sniego kadrais. Orai ir klimatas Lietuvoje skelbė, kad didžiausia snaigių iškritimo tikimybė šiaurės rytinėme šalies pakraštyje. Apie Biržus, Rokiškį, Zarasus ir Visaginą. Ruoškit kameras, nes pirmasis sniegas sulaukė daugiausiai dėmesio, skelbė specialistai. Visgi sinoptikai įspėja ne tik apie snaiges, bet ir apie pavojingus sniego gūsius. Gyventojus perspėja ir ugnegesiai, ragindami išnešti iš balkonų laikomus daiktus, nestovėti po aukštais medžiais ir nusiteikti galimiems elektros sutrikimams.